Labą dieną, esu Ernesta Dikinytė iš Kauno, atėjau iš tekstilės srities, šiuo metu studijuoju skaitmeninį dizainą. Noriu Jums pristatyti savo baigiamąjį UX UI dizaino kurso darbą, tai Lietuvos ornitologų draugijos internetinės svetainės atnaujinimą. Projekto tikslas buvo pagerinti naudotojų įsitraukimą, supaprastinti navigaciją ir atnaujinti svetainės estetiką, kad jie geriau atspindėtų draugijos misiją ir veiklą. Aš buvau atsakinga už visą design thinking procesą. Problema. Esama per Life LT svetainė buvo ilgą laiką neatnaujinta, dizainai trūko šiuolaikiškumo, svetainės navigacija buvo paini, vartotojai sunkiai rado informaciją, dizainas nepritaikytas mobiliai versijai. Viršuje matote sutvarkytą navigacijos juostą, kiraus sekcijoje naudojamas pagrindinis mygtukas, kviečiantis sužinoti daugiau apie draugiją. Pasiekėme retų paukščių stebėjimų lentelę, čia informacija veda vartotojai. Tuomet naujienų dalis, kurioje tekstas pasirodo, kai pelytė hoverina ant kortelės. Vartotojams labai svarbu greitai rasti aktualiausią informaciją, tokią kaip renginių kalendorius, kaip atpažinti paukščius arba ką daryti radus sužeistą paukštį. Prie paukščių išsaugojimo gali prisidėti kiekvienas iš mūsų. Draugija kviečia tapti nariu, aktyviai dalyvauti tik nariams skirtose bendruomenės veiklose. Galimybė paremti draugiją pinigais arba skirti pinigų konkrečiam tikslui pasiekti, pavyzdžiui, gandralizdžiams įkelti. Tai dalinimasis informacija ir žiniomis ir galimybė savanoriauti. Čia yra savanorio anketa, kurią galima užpildyti ir pateikti. Taip pat veikia paukščių stebėjimo klubas, kur galite gauti savo stebėtų paukščių metinius sąrašus ir galiausiai kontaktai ir prenumeruokite naujienlaiškį. Paspaudus mygtuką kas mes, sužinome informaciją apie draugiją, mūsų viziją, tikslai, draugijos istoriją, iš ko susideda komanda ir vėlgi galimybę sudėti. Taip, tai išvadas, užsakovui dizainas patiko, planuojama projektą vystyti toliau. Bendraukime, rašykite man paštu, jeigu kažkas sudomina, dar kol kas neturiu savo portfolio. Ir ačiū labai visiems uždėmesi.